įsigaliojus naujam darbo kodeksui, darbo sutartyse atsirado naujų pasikeitimų geresniems darbuotojo ir darbdavio santykiams. Dėl naujų pataisų darbo santykiai tapo lankstesni. Naujas darbo kodeksas skirtas tam, kad ne tik tai liberalizuoti darbo teisinius santykius, kaip buvo daug kalbama apie tai, bet ir suteikti galimybę šalims, darbdaviui, darbuotojui susitarti dėl įvairių dalykų, kad abiem šalim būtų patogiau kurti savo darbo teisinius santykius ir pasiekti konsensusą. Pagrindiniai darbo sutarčių pasikeitimai suteiks naujų galimybių. Atsirado kodekse daug naujų sutarčių rūšių. Tai reiškia, šalis gali jau susitarti dėl įvairių kitokių sąlygų, kurios gali būti numatytos darbo sutartyse, ir daug tų rūšių leidžia tiesiog laisviau sureguliuoti tuos tarpusavio santykius tarp darbdavio ir darbuotojo ir įvairiai lankščiai tiesiog organizuoti darbą. Dažniausiai užduodamais klausimais atnaujinus darbo kodeksą tampa, ar teks keisti dabartinę darbo sutartį. Dažniausiai užduodamas klausimas, ar reikia iš naujo sudaryti darbo sutartį arba perrašyti darbo sutartį įsigaliojus naujam darbo kodeksui. Na, iš tikrųjų, tokios būtinybės nėra. Darbo kodeksas nesustabdo darbo teisinių santykių. Ir kai darbo sutartys buvo sudarytos savo laiku, vadovantis tuo metu galiojančius norminės teisės aktais, tai galioja ir toliau. Jokių būdų nereikia nutraukti darbo santykių ir sudaryti naują darbo sutartį. Nauja papildoma galimybė – nuo šiol darbuotojai galės du darbus dirbti vienu metu. Šalis, tai yra darbdavys su darbuotoju, gali susitarti dėl papildomo darbo toj pačioj darbovietėj. Pavyzdžiui, jeigu darbas atliekamas tuo pačiu metu, susitarimas dėl darbo papildomo darbo, dėl darbų gretinimo, o jeigu darbas atliekamas kitų laikų nuo pagrindinio darbo, tai toks susitarimas vadinamas dėl darbo papildomo darbo jungimo. Taip pat galimas papildomo susitarimas dėl projektinio darbo. Jeigu kartu, ta prasme, atliekamas pagrindinis kažkoks tai darbas, tai šalis darbdavys su darbuotoju gali susitarti ir dėl papildomo darbo pagal kažkokį tai projektą. Tai šalis laisvas nustatyti ir keisti susitarimus dėl papildomo darbo. Kiekviena šalis, tiek darbdavys, tiek darbuotojas gali įspėjęs prieš penkias darbo dienas tiesiog pareikšti savo norą nutraukti tą papildomą susitarimą. Tai irgi toks laisvesnis būdas sureguliuoti šios klausimus.